Sveiki. Ir šiandien istorijos prie kavos vėlgi Michailo Landburgo istorija ant kranto. Sėdžiu prie lango, prisimenu jaunystę, kartais šypsausi, a kartais nusispjaunu. Josif Brodsky. Jie ilgai vaikščiojo po Tel Avivą, o paskui nusprendė nusileisti prie jūros. Jie atsigulė ant smėlio ir įdėmiai apžiūrinėjo vienas kitą. Paskui pakilo ir susikibę rankomis įbrido į vandenį. Nepaleisk mano rankos, pasakė jis. Ji nepaleido. Paskui jie vėl atsigulė ant šilto smėlio ir nepaliaujamai bučiavosi. Myli mane, paklausė ji. Neiškenčiu, atsakė jis. Ji pažiūrėjo jo akis. Ką tu ten matai, paklausė jis. Ji pasakė, man atrodo, kad mes apsivesime. Jis tylėdamas pažvelgė į dangų. Ką? Paklausė ji. Jis tebe tylėjo. Ką? Pakartojo ji. Jis pasakė, jeigu nebus karo. Ji nusikvatojo. Ką? Paklausė jis. Ji tebe įsijokė. Ką? Dabar paklausė jis. Ji paklausė, iš kur tu ištraukė? Jis pasakė, laikraščiai. Jie žiūrėjo vienas į kitą ir tylėjo. Dangus virš jų buvo mėlynas, mėlynas. Tu gali žudyti vaikinus, panašius į save, paklausė ji. Dangus virš jų buvo švarus, švarus. Jis pasakė, teks, nedaryk to. Dangus virš jų buvo ramus, ramus. Ji pakartojo, to nedaryk. Galbūt šias minutės kitame jūros krante merginos įkalbinėjo vaikinus panašius į jį, kad jų nežudytų. Pagalvojo jis ir prisivertė nusišypsoti. Dėkuoju už dėmesį. Iki kitų susitikimų.